patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Gerą dieną, gerbiamas Vaidai, lengvai apsikosėjęs, nes kondicionierių džinas ir šaltų nervų fėja tave susirgdė grįžus iš Italijos. Taip, itališko Fiato džinas. Fiat. Nekenčiu šitos mašinos, tai antireklama čia. Aš kaip Chrysler Fiat automobilio turėtojas, tai truputį... Galėtum pasiginčiat, bet jeigu tu sėstum į tą... Važiuojančią, nežinau... Čia tai, kad tu namavaisi į ten. Tai bulka, tai yra... Okay. Anyway, mes ne apie tai, nes ne apie... grįžtų iš atostogų, viskas atrodo šiek tiek kitaip. Taip. Bet ir taip pat. Labai visiškai pasakiau. Na, taigi, štaigi, taip. Viskas taip pat, bet kitaip. Tai grįžti žinai namo, pasižiūri, kad sode visi augalai pražydo, viskas bujoja, taip toliau. Tėtis rašo, o žiūrėk, rytas laimi prie Žalgirį, 2-0 serijoje, aš tokių dalykų nematęs, nuo tada, kai man dar buvo įdomu, krepšinis rūpėjo, aš sirgau už rytą, nes visiek miesto komanda. Jo, jo. Man tuo metu įdomu buvo rūpėjo ir Šalika turėjo galiausiai paskui nusispjoviau, kai tos tuometinės komandos savininkas uostytojas tiesiog darė vieną po kito keistus, pavadinkime, pasakius, sprendimus. Ir tiesiog visa tai baigėsi, bet štai dabar visai netgi džiugu, kai prie Žalgirį laimė, tai linkėjimai Kaunui, linkėjimai Vilniui šiuo atžvilgiu, bet kas keičiasi ir kas nesikeičia, bet pasižiūrėjus išvažiuodamas, galvojau, galbūt teks kažką tai komentuoti. Ir nežinau, ar laidą netgi čia specialią padarysim iš Italijos, pasiėmiau įrangą, netgi šiek tiek įrangos turiu skolintas, bet pasiėmė įrangą, galbūt reikės atsėsti prie stalo, prie baseino, galvoju, o čia reikės padaryti, nes kažkas tokio dramatiško įvyks. Nes tikrai sąlyga kažkam dramatiškam įvykti teoriškai egzistavo ir neegzistuoja toliau, bet niekas neįvyko. Ką aš turiu meni? Kai amerikiečiai, vokiečiai po visų spardimus, išsukinėjimų taip toliau suteikė leidimą ukrainiečiams smogti Rusijos teritoriją proper, Rusijoje proper, turėjo būti kažkoks tai labai konkretus atsakas, nes kiek grasinimų būtų iš Rusijos pusės, kad čia bus peržengta riba, dar viena raudonoja linija, paskutinė raudonoja linija, nieko, absoliučiai nieko kitokio neįvyko. Aš tik suprašau, leista Rusija properą tik tai tam tikrais... Tai čia yra gerai, aš galėjau paminėti su žvaigždute, kadangi nu, čia svarbu, nes... yra taip, nes yra ribojimai, yra numatytos ribos, tai kaip, tarkime, tam pačiam Vietnamo kare, Šiaurės Vietnamą irgi galima buvo bombarduoti, bet tik tai tam tikrus objektus, tam tikrą teritoriją su tam tikrais išlygom ir tuo aišku naudojas ir Rusija nebijotinai prisitaikys lygiai dabar pat ir tuo naudos kaip ir pasinaudojo arba prisitaikė prie Haimarsų 22 metų vasarą. Nu, tiksliau rudenį labiau prisitaikė, kai atėjo Haimarsai, turėjo atitraukti savo logistinius taškus vadavietės šiek tiek toliau nuo Haimarsų pataikymo ribos ir Haimarsai nebetapo tokie efektyvūs tuo metu. Tada reikėjo atakamsų, vėlgi priešinosi atakamsams, galiausiai atėjo atakamsai ir visi šitie ribojimai, kurie buvo sukurti ir visi žmonės, kurie sakė, tai yra absurdas, tai yra jokios logikos čia nais nėra. Tai yra politiniai sprendimai, kurie paremti eskalacijos rizikomis, kurios nusistumė kiekvieną kartą ir jos pasirodo arba neegzistuojančios, neegzistavusios, arba tiesiog jos išplaukia. Ir mes galime taip iki begalybės tęsti, duoti ukrainiečiams tai, ko jie nori, iki galiausiai, tarkime, Tomahawk'o, o ką rusai padarys. Nes tai, ką žiūrime dabar, taip yra išlygos duotos, 40 km berods ar ne, tai yra fronto riba, tu negali smogti Maskvai, nepaisant, kad ukrainiečiai yra jau tai padarę. Jie labai tolimus objektus yra atakavę su savo dronais, bet jeigu pastebėsi, dabar jau po šitų visų formalių leidimų, ką jie gali smogti su Haimarsis, tai jie tai ir daro su Haimarsis, arba tai, nu, Haimarsas, kuris paleidžia arba konvencinę GLMRS raketą, arba Atakamso raketą su maksimaliu 300 km nuotoliu ir ištaško kur nors S-400 baterija Rusijos negilumoje, bet prie frontėje, 40 km nuo sienos, bet jau Rusijoje proper. Tai čia dar šitas labai svarbu Rusijoje proper dalykas. Tai nepaisant to, kaip visos šitos šalis priešinosi smūgiams arba labai taip prezervuotai tai žiūrėjo, dabar nebesipriešino, bet o, pirmas man klausimas, kodėl, o kas pasikeitė? Nes iš esmės niekas nepasikeitė.
Ir nepasikeitė ne tik pats Rusijos monosparendė, apskritai tas elgesys, kaip jie reaguoja į kažką tai tokio, ką jie žadėjo, kaip jie reaguos. Nepasikeitė ir padėtis fronte, kad kažkas tai tokio dramatiško dabar įvyktų, reikėtų ukrainiečiams suduoti smūgius gilumoje. Buvo šitas pokytis pasikeitęs pernai metų pabaigoje, šių metų pradžioje, kai Rusai pradėjo tuos puolimus, okei, dar galima tą Charkivo tą įsiveržimą į sritį pridėti, bet kuriuo atveju bandymai ištampyti frontą Rusams kol kas nepavyko. Ir kai tu dabar leidi smūgiuoti Rusijos gilumoje, Nei fronte kažkas tai labai dramatiškai pasikeičia, nei pačioje Rusijoje kažkas tai pasikeičia labai. Ir tu gali žiūrėti į Rusijos visus šituos bandymus atsakyti su daug grasinimų, daug pompos, bet nulio veiksmų. Va čia yra didžiausias pokytis, va čia dramatizmas yra, kur reikis niekas nepasikeitė, bet iš esmės viskas pasikeitė. Kas pasikeitė, tai reiškia, kad griuvo paskutinės realiai ribos, Nu, tos tokios konvencinės ribos, kaip Rusija atsako į ataką prieš savo teritoriją. Taip, jie buvo atakuoti Maskvoje, taip, jau naftos gamyklos buvo atakuotos dronos, bet, va, ką aš minėjau, kaip pastebėsi, kai tik tai pasileido Haimarsai atakamsai, tai pasileido į Rusijos gilumą, vėlgi į Rusijos gilumą, bent jau prie fronte, taip pat ir dronai. Šiandien, kai mes kalbam ir šinėjom šitą laidą, berods atakuotas Mazdokas, kuris yra labai toli, vėlgi 7, kažkur tai 100 km, man atrodo, nuo fronto linijos. Iš ten kyla naikintuvai su kinžalais, MiG-31 irgi gali kilti. Tai ukrainiečiai gali savo pasirinkti taikinius tiek palei sieną, palei fronto liniją ir gilumoje, miksuodami savo šituos plomosius pajėgumus, tiek atakamsus, tiek dronus, pasirinkdami kur ką smoks. Ir niekas jų nesustabdo. Nesustabdo nei oro gynyba, mes žinome, kokia oro gynyba yra skilėta tiek saugant strateginius objektus naftos perdirbimo gamyklas. Galbūt jinai yra sutelkta dabar Maskvoje po 22-23 metų smūgių būtent prieš Maskvą. Tai reiškia, Maskvą reikia labiau saugoti, bet tai labai gerai, nes atitraukia jų oro gynybos brangius pajėgumus, o juos tuo pačiu metu galima taškyti fronte arba prie fronto linijos su esamais pajėgumais, kuriems dabar nėra taikoma ribojama. Tai iš esmės, kas va, tai didysis pokytis yra, kad jeigu Rusai, Putinas, Kremlius, blefavo, dabar jie priversti pagal tą principą atversti kortas ir visi pamato, kad jie tiesiog blefavo. Kad ir ką jie pasakė, ką jie darys, ir kad ir ką toliau sako, nes buvo tas St. Petersburgo ekonomikos forumas, ar ne, šią savaitę, aš dabar jau painiu šiek tiek savaitės. Buvo šią man savaitę. Tai va, tai kas buvo pasakyta iš Putino pusės. Kur Putinas sakė, čia tas pas formas, kur Putinas sakė, kad niekada tikrai nepulsim NATO. Jo, ne, aš nežinau, dabar nepainiam šitų skirtingų renginių, bet esmė buvo, kas konkrečiai pasakyta, nesvarbu, kad jisai yra nu, tas vadinamasis unreliable witness, ne to, kad jisai witness, bet unreliable narrator, galima vadinti jį, nepatikimų tiesiog pasakotojų, kuris kelis kartus pamelavęs, kelis kartus pasakė visišką nesąmonę, paskui ramiu veido dėsto dalykus ir visi kreipia į dėmesį dėl jo rango statuso pareigų ir visi klausosi, tarsi jisai, žiūrėkit, Putinas pasakė A, B, C ir mes dabar turėtumėm, kaip mes dabar turėtumėm reaguoti. Mes jau nebeturim kaip reaguoti, nes mes matėm, kad jisai painio dalykus, jisai meluoja ir visos jo kalbos darosi nepatikimos, visi grasinimai. Aš jau nekalbu apie tuos visus propagandistus, Solovjovus ir panašius, kurie tenai pastojo iš vaistų, sakyme, čia bombarduosim Berlyną, Londoną atsakysime, branduoliniais ginklais panašiai. Viskas, ten yra užribis, galima justi tam tikras nuotaikas matuoti. Bet iš Kremliaus pusės tas blefavimas visas branduoliniais ginklais, su pratybomis, su doktrinos citavimu galų gale, branduolinis doktrinos citavimu, kai tu pats Putinas sako, žiūrėkite, kad nekalbėkime apie branduolinį apie branduolinius ginklus, net nereikia galvoti apie tai, bet jūs paskaitykite doktriną, kas tenais parašyta. Nu gerai, tai bet žmonės nėra idiotai, jie gali paskaityti ir jisai pats pasako, jeigu Rusijos teritorijos vientisumui kyla grėsmė, mes turime teisę atsakyti visomis priemonės. Ir ką? Ir kas nors buvo tai atsakyta? Ne, nebuvo. Tai, ką Rusija vadina savo dalimi,
Tai yra Krymas, tai yra Lugansko, Donetsko sritis, Hersono, Zaporižės sritis, mes apie tai kalbėjom, kad jos yra pastoviai atakuojamas ir ką, Rusija atsakė? Ne, neatsakė. Dabar peržengta kita linija, dabar atakuojama Rusijos teritorija atakamsais. Daužomi objektai, ne tik tai dronais, šiaip realiai jokios logiškos ribos slinkties apskritai nėra tarp drono ir atakams, o jeigu taip žiūri apie tai, ką ukrainiečiai naudoja. Tai yra tik tai nuotolis ir kovinės dalies dydis. Be abejo. Viskas. Bet pats principas, ar tai būtų vakarietiška raketa, ar vakaruose surinktas dronas, absoliučiai jokio skirtumo nėra. Ir kai tai, aš nežinau, ar tai pamatyta buvo, bet prie to logiškai buvo nusekliai eita ir prieita vakarusio šalyse. Ir kad vėlgi pastebėčiau, kad prieita visose svarbiausiose šalyse, kurios davė ilgąją ranką Ukrainai. Tai yra Vokietija, ko jinai pati sako, ne, niekada, taurus raketų niekada. Bet mes suteikėm leidimą su ta ginkluotė, kurie turima, tai yra su Panzerhaubicom, pavyzdžiui, su tais pačiais MLRS sistemomis, nu, vokiškomis Mars, šaudyti į Rusijos gilumą, kas yra keliasdešimt kilometrų. Koks skirtumas, su kuo tu pataikysi? Ar iš Marso, Haimarso, ar šausi atakams raketą, kuri nukris ne 10 kilometrų Rusijos teritorijos gilumoje, o 50 ar 150 kilometrų Rusijos gilumoje. Jokio skirtumo. Mes pamatėme, kad visos šitos ribos išnyksta ir visas šitas blefas dabar galima svarstyti, o kągi Putinas pasakė, kad jisai duos neva raketas, didelio nuotolio raketas, toms šalims, nes asimetrinis atsakas, toms šalims, kurios yra na, antivakarietiškai nusiteikusios, arba nebūtinai šalims. Tai čia vėlgi, keli klausimai iš karto galima žinoti, kad su juo verta ginčiatis, bet tiesiog šitą argumentą išmetant iš šiukšlių dėžę jo pasakyta, kad jisai nevaduos. Vienas dalykas, kokiam šalims jisai duos, nes daug šalių rusišką ginkluotę, kurio pirko, dabar matomas spjaudosi, skaitant oro gynybos sistemas, arba jas turi tas sistemas įsigijusios, ar tai būtų kokia nors Kuba, ar tai būtų koks nu, ta pati Kinija galų gale, ar tai būtų kiti režimai, ar galų gale tų pačių hučių judėjimas, kuris, aišku, turi iranietiškas ar kitas, bet tarkime, dabar mes duosime hučiams rusiškas kruizinės arba balistinės kokias nors darktinės raketas. Iš karto automatiškai kyla klausimas, iš kur jūs jas duosit. Jums patiem jų trūksta, jums patys jų net tiek nedaug nepagaminat, neturit, jūs net eksporto negalite. Jūs iš eksporto imate raketas ir šautą į Ukrainos teritoriją, jūs imate raketas iš Irano, iš Šiaurės Korėjas ir dabar jūs kalbate, kad jūs kažkam tai duos. Tai yra, aišku, absurdiški argumentai. Ir net jeigu tai nutiktų, vėlgi vakarų šalis, viskas labai smarkiai apsivertė pastaraisiais metais taip, kad vakarų šalis sugebėjo įrodyti, kad jų oro gynybos sistemos, pavadinkime taip, veikia, geba numušti net ir salvės tokių raketų, konkrečiai sukučiais, kas įvyko, nes ne viena raketa neprasiveržė, nepataikė į karo laivą, vakarų šalių karo laivą. Taip, į pirkybinius buvo prasileista, bet iš esmės pataikymo procentas yra labai didelis. Vienokia ir kitokia forma ar raketomis, ar pabūklais atskrendantis ir dronai, ir kruizinės, priešlaivinės, ir balistinės raketos visos buvo praktiškai numuštos. Pataikymo procentas didelis, turi vieni marios. Pataikymo procentas labai menkas yra, bet numušimo šitų taikinių procentas yra labai labai aukštas, praktiškai maksimalus. Na, dar kažkuris, tai matyt, procentas buvo paveiktas įveiktas elektroninės kovos priemonėmis. Tai tiesiog išprotėjo dronas arba raketon krypston kursą ir pati lekia kur nors žemyn. Tai čia yra tuščia vieta iš to, ką Rusija gali padaryti. Ką jinai gali atsakyti ir techniškai visą laiką šitas egzistavo ir egzistuoja, tai aš šito ir galvojau, kad jeigu bus kokia brandinė tema, man skambins, jau žiūriu, iš Lietuvos skambina nežinomas numeris, jau čia jau skambina, parašo čia LRT radijas, čia gal gali pakomentuoti tokį klausimą, kur visiškai su manim nesusiję, aš galiu dabar, va, tarkime, ten naują būsimą į kariuomenės vadą, mes kalbėjome, dvi kandidatūros, realiai buvo dvi kandidatūros, o ne ten tos visos išvarintos viešoj dviejai. Ir viena iš jų, bet kuriuo atveju, gerai, prie to prieisim. Bet žodžiu, šito klausimu, ne branduolinių klausimų, ačiū, sorry, atostogau. Jeigu būtų branduolinis klausimas, vadinasi, būtų kažkas tai rimto, vadinasi, būtų arba bandymas, arba įvyko jau salvė.
Ir ne, nieko neįvyko, įvyko tik tai dar eiliniai vat, grasinimai pakartojimai, kad skaitykite branduolinę doktriną. Mes skaitome ir matome, kad jūs apsijuokėte su tą doktriną, kad jūs esate idiotai, melagiai ir tai nereiškia, nes visą laiką turi pasiliekti kažkiek tai procentų tos tikimės, nereiškia, kad visiškai mes nuimam šitą ginkluotą nuo stalo, kadangi taip, Rusija turi techninės priemonės, turi pačius branduolinius ginklus, turi valią juos panaudoti, turi gebėjimus panaudoti, turi procedūras juos panaudoti ir juos gali panaudoti. Bet tas gali su kiekvieną akimirką menksta, kad ir ką jis įsakytų, ar pats Putinas, ar jo režimas, visi tie šulai, nes net jo pasisakymas yra, matosi, kad žmogus eilinį kartą painioja savokas, terminus, ką šiaip turėtų žinoti. Sako, kad, o žiūrėkite, Hirošimos bomba buvo 20 kilotonų. Nebuvo, jinai buvo 15, gerai, nesvarbu, nežinai šito. Sako, o mūsų taktiniai ginklai yra 70-75 kilotonų. Gerai, tebu ne jisai žino ir mes kažko tai nežinome, aš tikrai negaliu žinoti, kiek kilotonų. Bet šiaip visi tie duomenys, kurie yra prieinami viešai, tai 70-75 kilotonų užtaisai, tai yra skirti Bulavos raketoms. Bulavos raketa nėra taktinis branduolinis ginklas. Čia galingas. Čia yra SLBM-as, tai yra iš povandeninių laivų paleidžiama tarpžemyninė raketa, tai yra atgrasymo, strateginio atgrasymo priemonė. Ir tos galvutės yra tokios galios neveltų, dėl to, kad na, galvutė pačiame užtaisai jis turi sverti ir tilpti į patį kūgį raketos, ten jų yra 4, 5, 6, gali būti įvairios variacijos, ir jeigu jis per daug sveria, tiesiog raketa išsibalansuotų ir jinai, nu, kristų žemyn, velniop ir nepasiektų taikinio, nes to negali turėti. Tai riboja galę sprogimo, taip pat ir užtaiso dydis. Gali riboja užtaiso dydis. Bet kuriuo atveju, nu, čia didelio skirtumo nėra, ar 70 kilotonų, ar 50 kilotonų, kas iš tikrųjų yra realiai Skandero galvutės, apie Skanderus mes, arba Kinžalus kalbame, kad branduolinius. Taip, Rusai kartoja kiekvieną kartą, kad mes jų turim, mes visi žinom, kad jūs jų turim. Bet jūs jų vat, kažkodėl tai nenaudojate. Ačiū Dievui, kad nenaudojate. Tikrai būtų apie ką pakalbėti, jeigu būtų panaudojate, nes mes įžengtumėm visiškai nepažintamą teritoriją, bet mes ten nežengėme, o mes peržinginėjame, būtent mes, turime nei kolektyviniai vakarai, peržinginėjame tas ribas, kurios buvo nubraižytos mums, pirmiausiai mums, ir mes matome, kad tai vyksta. Geriau anksčiau negu vėliau, labai gaila, kai tai daroma tik tai dabar, tai tikrai buvo galima daryti 22 metais, jau įsitikinus, kad Rusijos puolimas nepavyko. Nes labai daug kas pasikeitė nuo 22 metų ir netgi nuo pernai metų labai daug kas pasikeitė. Bet dabar, mano manimas, meninių nuomonių, kodėl visa tai vyksta, kodėl dabar, kodėl tas virsmas vyksta iš lėto, tos ribos peržinimos, neįvykdžius grasinimo ir fronte situacijai, na, jinai negerėja, bet ir neblogėja. Tai Rusija savo tikslų nepasiekė, nepaisant to, kad vėlgi Putino šitą konferenciją kalbėjo, mes pasieksime pergalę. Mūsų tikslų. Dar galingesnės. Išmanesnis, efektyvesnis. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.